vakar minėm gražiais panemuniais. Ir šiaip jau teoriškai diena turėjo būti visiškai paprasta ir aiški, bet jinai tapo kupina įvairių nuotykių, kuriuos pavadinčiau labai paprastai pažinkime gimtąjį kraštą. Tai visų pirma, mes pabandėme iš kempingo, kuriame nakvojame, pasiekti tiesiai Vytėnų arba vadinamą Gelgaudiškių pilį. Na ir takas, kuris atrodė turėjo būti labai patogus ir gražus, jis pavirto tikrų išbandymų, nes dviračius teko neštis praktiškai ant pečių per giliausias rėvas, upelius ir panašiai. Vėliau jau Raudonės pilyje sužinojome, kad šalia Raudonės pilies yra likęs senas didelis parkas kelių dešimčių hektarų ploto. Mes nutarėm, kad būtų labai įdomu tiesiog apminti jo takeliais ir pasigrožėti senų parko. Aišku, mūsų noras susipažinti su parku baigėsi tuo, kad mes susipažinome tik su parku, bet ir už jo glūdinčių didžiulių miškų. Ir tai to, kad mes iš Raudonės į Veliuoną mintumėm Panemunių plentu, mes minėm miško keliukais, vieškeliais dobėtais ir vidury vieno iš tokių vieškelių, nežinia kurioje vietoje, dar nelabai gerai žinot, net į kurią pusę yra Veliona, sulūžo mūsų tandemo rėmas. Gedimas pakankamai rimtas, tai ne padangos nuleidimas ar kokio stipino lūžis, bet čia paaiškėjo, kad Lietuva yra kupina ne tik įvairių stebuklingų vietų, bet ir stebuklingų išsigelbėjimų, nes tik mums sustojus ir išsiaiškinus, kad lūžo rėmas, taigi privažiavo tuo pačiu vieškeliu važiuojant į vietos policiją, ir jie labai sėkmingai pakrovė savo nemažų gabaritų tandemą. Mes atvykome į Veliuoną, kur tie patys policininkai mums padėjo surasti ir vietos auksarankius šaltavius ir suvirintojus, kurie per 15 minučių suvirino mūsų tandemo rėmą, kas buvo visiškai neįtikėta. O vėliau persikėlėm keltų, irgi tai buvo mums pirma patirtis tokia keltų, keltis per Nemuną. Persikėlę keltų, mes apsinakuojame Zapiškyje. Apnakuojam gražioj sodyboj, iš kurios šiandien išminę, minėm per Kauno rajoną ir Prienų rajoną, ir čia mūsų laukia naujas išbandymas. Ypatingas bendruomenių svetingumas, kuris reiškia tai, kad kas 5 kilometrus mes būdavom pasitinkami miestelio bendruomenės, gausios, labai šiltos ir su vaišėmis nukrautų stalu. Tai dviračių mėgėjai žino, kad kai pilvas pradeda trukdyti minti, tai nėra labai lengva ir patogu. Bet ta žmonių šiluma ir tikrai labai šilta dvasia mums be abejo suteikė labai daug jėgų ir labai daug malonių akimirkų.